Sveiki, labai smagu matyti jūs čia, šitos didelės mūsų Klaipėdos džiazo festivalio scenos. Kokios emocijos po koncerto, kaip jautiesi vieta pati? Man tai iš viso pasaka, nes mano pirmas džiazo festivalis ir aš norėčiau čia dar sugrįžti. Dar padžiazuoti. O kas yra džiazas tau pačiai? Šiaip džiazas su manim nuo vaikystės, nes mano galbūt pirma daina, kurią atlikau, tai buvo Bye Bye Blackbird, toks kaip ir standartas, ir mokytoja mane ties tuo keliu ir vedė, ir aš kažkaip, aš nesakau, kad aš esu labai įsigilinusi ir visiškai pažinusi džiazą, aš manau, kad tai su kiekviena diena vis tobulėja mano žinios, bet nu, tai labai daug reiškia mano gyvenime. Labai smagus koncertas, manau, pasistengiam ir sugruom, ir buvo smagu, garsas buvo geras, ir Klaipėdai visada smagu pagroti ir sugrįžti, ir jūra, ir viskas, ir žmonės buvo labai malonu ir smagu. Ar jie matė jūsų jausmus, girdėjo muziką? Matė, bet lietuviai visą laiką tokie truputėlį konservatyvų žmonės, ir visi toliau, taip nuo scenos, nežinau, gal garsiai labai grojam. Bet šiaip matėsi, kad buvo šilti veidai, buvo daug plojimų, visi kaip ir labai patenkinti buvo. Mums tai labai smagu ir kiekvieną kartą, kiekvienam muzikantui yra labai svarbu girdėti ir matyti publikos reakciją ir tokiu pačiu galėjo atiduoti daugiau ir publikai.